Ну, вот кот. Ну, вот его мама. Ir dabar pradėsi žiūrovus kankinti, ne? Ką, nuėjai? Ar jūs išgirdot šiandien šitoj kalboj, akivaizdžius kaltinimus? Jūs pradėsit man skelbti tokių dalykų. Tai tada kitoks. Tai ką jūs nežinot, jau senai buvo pasakyta, kada jis dar paskirbė tik apie kaltinimo pasikeitimą, jau buvo senai parašyta, parodyta, jūs reikia dominti. Ne? Ar jūs per tas dvi dienas išgirdot tokį vaizdžių įrodymų, kad partijoje beveik 3 metus veikia jo dominti? Ne vieno įrodymo nėra, kaip jūs matėt, niekur apie mane vis laiką kalbama kaip apie trečią asmenį, taip kaip vakar kalbėjo Kryževičius apie trečią asmenį ir mūsų teisėjai. Kaip žinot, kada kalba apie trečią asmenį, tai nėra dar įrodymas. O man, ne vienos parašos, ne vieną dokumentą, ne vieną liudytoją nėra, kuris paliudytų, kad aš daviau įrodymą daryti. Ne vieną mano dokumentą nėra sukurta. Kratos metu, ne pas mane kabinėti, ne kompiuterį, ne name, nieko nesurasta ir netraukta į bylą. Operatyvinis medžiagos, kad paklausytų ką nors, o tai darė prieš mane, užfilmuotų nėra. Nėra ne viena liudytoja, kuris sakytų, kad Uspaskich gavo iš jo pinigų, ar Uspaskich davė. Ponia Uspaskich, iš to, ką išgirdot iš prokuroro, ar jūs supratot, gal pradėjo tikėt, kad jums už nugaros partijoje Vitalija Vonžutaitė tvarkė kažkokius tai judus pinigus iš tų faktų, kuriuos paskelbė prokuroras. Kitiems, jūs matot kažkokių tai įtarimų kaip partijos vadovas? Jūs minėjote apie tai, kad galbūt už nugaros kažką tai darė. Na, iš tikrųjų, kaip vadovas galbūt turėjo daugiau atkreipti dėmesį. Bet jūs žinot, ką tai reiškia partijos vadovas, jis pats yra įstatęs. Partijos vadovas renka nariai, visuomeniniais pagrindais nieko nemoka. Partijos vadovo pagrindinis darbas vėliava nešė partijos. Tai yra viena. Kitas dalykas. Man keista, kad jūs nepaklausėt prokuroro. Kodėl jis prieš tai atleidė nuo atsakomybės du žmonės, kurie prieš tai buvo baudžiami už dokumentų klastojimą ir vėl jis juos atleidžia. Mes ne vienas tolis sėdė, niekada nebuvom traukti atsakomybę. Aš pirmą kartą sėdžiu, visimoju solį, sėdžiu kaip partijos pirmininkas, ne kaip nusikaltinis, ir aš tai įrodinėjau ir įrodysiu, jeigu objektyvus bus teismas. Kaip jūs matot, nu nėra ne vieno dokumento ir pagaminti net neįmanoma, todėl kad nu, mano ranka reikia. Todėl, gerbimi, galime infiltruoti žmonės, viskas tvarkuoja, bet kada tokį jodą ant balto yra žmonės, kurie buvo trauktiami baudžiamųjų atsakomybių prieš tai, ir atėjusi partija, vėl tai daro, jos atleidžinėja nuo atsakomybės, nu nesakykit, kad tai yra atsitiktiniai dalykai. Tai yra infiltruoti žmonės. Kad būtent neįtraukinėti kažką, imituoti buhalteriją, jodą ir taip toliau. O pavyzdžiui, ot, jis savo paskutiniuose lapuose dabar šiandien skaitė. Uspaskich paprašė mano Kėdainių įmonės, Vikondas grupės įmonės, apmokėti už darbą partiją. Nu kažką tik. 20-30 tūkstančių visą. Teisingai. Tos įmonės apmokėjo už darbą partiją kažką, įtraukė į savo buhalteriją. Tai kodėl buhalteris darbo partijos neįtraukė? Jeigu būtų norėjęs paslėpti trečią ans apmokėjimą, tai turi paslėpti tą įmonę, kurį apmokėjo už paslaugas. Ir man buvo lengva tai padaryti, kad mano įmonės tai paslėptų. Ne, mano įmonės įtraukė. Tai kodėl neįtraukė partijos buhalterį? Maža to. Nu jūsgi pratingi žmonės. Apmokėjus trečią asmens už darbą partiją, tai nieko nereikia papildomai sumokėti jokių mokesčių. Kodėl neįtraukti? Kodėl? Gal jūs galite rezumuoti, tai buvo ta jodoji buhalterija tuos 3 metus ar nebuvo? Tai aš galiu rezumuoti labai paprastai, kaip ir savo parodymus kalbėjau. Aš jį nemačiau, neorganizavau, neturėjau
jokių domino apie tai, buhalteriai mane neinformavo. Maža to, niekada neateidavo pasakyti, kad nors smulkiausių dalykų. Galėjai nors pakišti man kokį nors dokumentą pasirašyti, net to nesugebėjo padaryti, todėl kad aš būčiau iš karto pastebėjęs, kad dokumentai neteisingai beforminti, jie man to net nesugebėjo pakišti. Todėl aš čia sėdžiu ir vaikščiu kaip partijos vadovas, matyt tokį dalę politinės populiarios partijos vadovą, todėl ir pasitraukiu, kad tokios dalios būtų mažiau. Yes.